Lietuvoje Danielius net krepšinio turnyre 4x4 pirinamosios taurės įsteigtos draugžiai Artūros Zionkos varžiusi 5 komandos. Džiugu, kad prizas buvo kitoks nei kur kitur, svėrė net 32 kg ir manau, kad šia pirinamoji taurė kiekvieną mėnesį trauks varžytis kuo daugiau komandų, burtis, nenustygti, džiaugtis, kad esame krepšinio šalis. Idėja rengti tokį turnyrą kilo iš daugelio jaunimo užmojų, kad jie galbūt neišklausomi, kad jiems trūksta vedlio, kad jiems trūksta nuomonės, kad jiems trūksta padėjimo, daug suirzimo yra. Todėl prie išvados, kad mes esam kiekvienas savo bendruomenėje ir valdžia, ir vedlys, ir gospodoris. Na, o aš tas pirmojo turo varžybas laimėjo šeimininkai Alvės komanda. Tai net buvo pajuokauti, kad galbūt iš šios taurės nebereikia išnešti iš šios salės. Laukti tai reikia kitų varžybų ir viskas. Sveikinam. Taigi puikus Danielius net turnyras, surinkom savo kaimo komandą, laimėjom ir labai džiaugiamės rezultatais. Mes tikrai augam kaip krepšinio šalis, kaip krepšinio rajonas. Danielius net naujienų portalas kviečia žiūrėti pačių įdomiausių video reportažų.